antradienio spalio 9 dienos laidoje. Savivaldybės kviečiamos prisidėti prie kultūros darbuotojų atlyginimų didinimo. Ekstremalių situacijų komisijos posėdyje dėl Kėdainių vandenų nuotekų valymo įrenginių aplinkos ministerijos atstovo ir mokslininko patarimai. Volkswagen Passat automobilį vairausiam vyrui baudžiamoji atsakomybė. Finišavo 27-osios Kėdainių taurės ir rajono šachmatų uždavinių sprendimo pirmenybės. Kultūros ministrė Liana Ruokytė Johnson praėjusią savaitę susitiko su šalies savivaldybių vadovais bei jų atstovais aptarti galimybes ir priemones didinti savivaldybių kultūros ir meno darbuotojų atlyginimus. Ministrė paragino savivaldybės savo dalimi prisidėti prie ženklesnio darbo užmokesčio didinimo kultūros darbuotojams. Vyriausybė kitais metais yra numačiusi skirti 3,5 milijono eurų atlyginimų kėlimui kultūros sektoriuje. Tačiau per daugelį metų susiformavo didelis atlyginimų atotrūkis nuo kitų sričių darbuotojų. Šio atotrūkio neįmanoma įveikti iš karto per vienerius metus. Ministro pirmininko potvarkiu yra sudaryta darbo grupė, kuri iki spalio 26 dienos pateiks pasiūlymus, iš kokių šaltinių ir kaip darbo užmokesčio didinimą išdėlioti per trejus metus. 2019-2021 metais ir kokį taikyti teisinį reglamentavimą. Kėdainių rajono savivaldybės meras Saulius Grinkevičius sutiko prisidėti prie kultūros darbuotojų atlyginimo didinimo ir kartu su kitais 32 savivaldybių merais bei jų įgaliotais atstovais pasirašė memorandumą. Buvom pakviesti merai pas kultūros ministrą ir buvo aptarinėjamas klausimas dėl kultūros darbuotojų atlyginimo kėlimo. Iš tiesų, truputį keistokai atrodė, kada ministerija prašė prisidėti prie atlyginimų kėlimo ir savivaldybės. Tai pirmas turbūt toks atvejis aplamai per nepriklausomos Lietuvos laikotarpį, nes jeigu atlyginimai būdavo koreguojami, tai būdavo numatoma iš biudžeto tie pinigėliai, atkeliaudavo į savivaldybės ir mes tada, aišku, jos tikslingai panaudodavom atlyginimų kėlimui. Tai šį kartą ministrė labai prašė, kad prisidėtų savivaldybės, tai yra 19 eurų pridėtų savivaldybės, 19 eurų pridėtų, tai yra žmogui per mėnesį pridėtų ministerija ir tas atlyginimas kažkiek tai kiltų. Iš tiesų dalis merų nelabai buvo patenkinti tokia idėja, nes, nu, kaip bebūtų, tai yra vis dėlto mūsų biudžetais, mes nesam labai laisvi, jog mūsų biudžetus pirmiausia patvirtina finansų ministerija, juos nuleidžia mum, po to jau mes gavę tos pinigus, tik tai juos paskirstom tarp atskirų, reiškia, mūsų įstaigų ir organizacijų. Tačiau, nu, aš bent jau suprastamas, kad tikrai mūsų kultūros darbuotojai uždirba labai mažus pinigėlius, tai iš karto pasakiau, kad tikrai aš palaikau šitą idėją ir tą memorandumą pasirašysiu. Tikiuosi, labai smarkiai nepyks tarybos nariai, kad nelabai pasitarė su jais tą dalyką padariau, nes tikrai atlyginimus reikia mūsų kultūros darbuotojams kelti. Tikrai mes turim daug jaunų šaunių kultūros darbuotojų ir tikrai tie atlyginimai ten 600-700 eurų nėra labai kas. Taigi pasirašytas, reiškia, memorandumas ir tas nedidelis pakėlimas, bet vis tiek pakėlimas, palies mūsų rajone apie 180, truputį daugiau kaip 180 mūsų darbuotojų. Grubiai tai bus per metus apie turbūt 40-45 tūkstančius, tai bus patikslinta, kada tikslintim kitų metų, 19 metų biudžetą, tada ir pamatysim tiksliai tą pinigų sumą. Vakar rajono savivaldybėje vyko ekstremalių situacijų komisijos posėdis, kuriame buvo aptariama situacija Kėdainių vandenų nuotekų valymo įrenginiuose. Pasitarime dalyvavęs Kauno technologijų universiteto docentas Viktoras Račys pažymėjo, jog šiuo metu vyksta intensyvus ir sudėtingas darbas žuvusių bakterijų atstatymui. Tačiau tai yra gana ilgas procesas ir jam labai kenkia per didelė pramonės įmonių apkrova bei tarša. Valymo įrenginiai yra šiuo metu beatsigaunantis iki to momento, jeigu vėl kas nors netyčia juos paims ir užnuodis. Noriu pasakyti, kad iš tikrųjų ta visa, taip mes vadiname, biocenozė arba tie mikroorganizmai, kurie yra visur, be jų nieko nėra, tai jie įvairias funkcijas atlieka. Ir užtenka, kad kažkokios grupės nebūtus, ta biocenozė gana lengva išvesti iš pusiausvyros. Ir daug kas ją gali išvesti, bet blogiausiai, kad visi tie veiksmai susipliusuoja. Kai va, dabar detaliau lieka tą monitoringą, tai tie aukšti labai vandenų užterštumai pagal
teršalus atitekantis. Tai rodo, kad ir kitos įmonės meta didesnius teršalų kiekius, negu yra reglamentuojama. Greičiausias rezultatas būtų neleist nuodyti, nu tai aš įsivaizduoju šiuo atveju, tai pristabdyti tos, kurie sako, mes nesutvarkom, kitiems leidžia, tai ir mums turi leisti, bet taip nėra. Chromas yra tik tai vienas kaip iš rodiklių. Tenai sakau, jie naudoja sulfidus. Nu, jeigu sulfidas, jisai kol jisai nesurišo viso deguonės, niekas kitas jo negauna. Bet odas naudoja. Jos ištirpina plauką, plauko baltymą. Tai įsivaizduojate, kokio tipo teršalas išeina. Tai teršalas toks, kuris biochemiškai labai sunkiai skaidamas. Tai aš galvoju taip, oda yra vienas iš tokių didžiausių kelmų, kuris verčia tą vežimą. Kitos įmonės taip pat prisideda prie to vertimo. Tai aš noriu pasakyti, viskas susideda, tai reikia praplėsti įrengį. Kėdainiečius konsultavęs aplinkos ministro patarėjas Raimondas Sakalauskas akcentavo, jog savivaldybė turėtų imtis griežtesnių priemonių, kontroliuodama įmonių nuotekas. Ekstremali situacija yra išskirtinis reiškinys, tad būtų tikslinga laikinai apriboti taršiausiųjų veiklą. Situacija tikrai nėra patenkinama. Negaliu pasakyti, kad situacija negerėjanti, šiek tiek, aišku, situacija gerėja, bet mes esam visiškai neapibriežti laike. Tai yra konkretaus grafiko, kada situacija bent jau grįši buvusią prieš 2 mėnesius, iš esmės neaišku. Tai kiek ir Kėdainių vandenų specialistai ir išoriniai ekspertai teigia, kad nekeičiant kažko iš esmės, Tokia pakibusi situacija, kai išvaloma tik tais, vadinkim, pusę teršalų, azoto išleidžiama labai daug į Nevėžį. Norma 15 išleidžiama, sakykime, iki 60, tai tikrai daug. Tai gali tęstis be galo ilgai, nes viskas yra ant plauko, kiekvienas sujudėjimas užterštumo atitekančių nuotekų į valymo įrenginius iššaukia tam tikrą reakciją. Renginiai atsigauna labai sunkiai, atsakyti matyt, kad konkrečiai labai sunku, tai tas neramina. Ir neramina, aišku, 2 dalykai. Vienas yra labai sunkiai sprendžiamas, ką ir meras sakė, ta prasme, kad patys valymo įrenginiai jau senai pasenę. Ir antras dalykas, tai yra net ir prie esamų įrenginių, su esamais abonentais, matyt, vandenim nelabai sekasi susitvarkyti. Išleidžiamų nuotekų užterštumai viršyje sutartinius normatyvus, susideda į krūvą, seni valymo renginiai, nesilaikymo sutarčių, turim tą, ką turim. Situacija tikrai sunki, ta prasme, kad čia kažkokių tai stebuklingų patarimų, kaip per vieną dieną viską išspręsti, turbūt nėra, bet mes čia tikėjomės truputį griežtesnio požiūrio į abonentus būtent komisijos, ir čia nežinau, čia tiek galbūt užtektų kažkokio tai paraginimo griežtesnio, kad vis dėlto susispauskim mėnesį laiko, gal galima kažkaip tą gamybą apriboti ar panašiai, iki kažkokių tai drastiškesnių, ta prasme, priemonių, kaip vandens tiekimo apribojimas ar panašiai. Kol kas tokių sprendimų nėra, užtai ta situacija lieka tokia įtempta, o kitų greitų sprendimų visa kita, tai yra kaip valymo rekonstrukcija. Tai jau čia sutarimo klausimai dėl finansavimo ir terminai visai kiti. Tai yra jau ilgalaikis klausimas, matyt, ne šios dienos. Visgi geriausia išeitis būtų nuotekų valymo įrenginių rekonstrukcija. Deja, klausimas stringa dėl 1 milijono, kurio neturi rajono savivaldybė. Tad bus kreipiamasi ne tik į aplinkos ministeriją, bet ir ministrą pirmininką. Lėšos iš savivaldybės ekstremalių situacijų fondo bus skiriamos dar 3 mechaniniams aeratoriams. Bei itin kontroliuojama odų gamykla dėl nuotekų atitikimo sutartyje numatytoms normoms. Komisija šiandien priėmė sprendimą tai, kad įpareigoti Kėdainių vandenis peržiūrėti sutartinius nesąlygas su įmone Kėdainių oda, taip pat peržiūrėti su kitom įmonėm dėl taršos išmetimo. Taip pat pareigojo direktorių kreiptis į komisiją dėl kažkokių papildomų priemonių, kur galima būtų iš ekstremalių situacijų fondo padėti suvaldyti skirimo. Ir trečias, dar kartą papildomai kreiptis į aplinkos apsaugos ministeriją, į aplinkos apsaugos komitetą dėl būtent reikalingų lėšų vandenų nuotekų valymo įrengimams rekonstruoti skirimo.
Visą praėjusią savaitę Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos valdybos kelių patrulių kuopos pareigūnai vykdė transporto priemonių nustatyto leistino važiavimo greičio kontrolę, kurios metu iš viso užfiksavo net 620 leistino važiavimo greičio viršijimo atvejus. 196 vairuotojai viršijo greitį nuo 10 iki 20 km per valandą, 311 nuo 20 iki 30 km per valandą, 83 nuo 30 iki 40 km per valandą, 24 viršijo greitį net nuo 40 iki 50 km per valandą greitį, dar 6 daugiau nei 50 km per valandą. Taip pat tikrintas ir transporto priemonių vairuotojų blaivumas. Iš viso išaiškinti 4 neblaivus automobilių vairuotojai. Nustatyti 3 lengvo girtumo atvejai, 1 vidutinio. Taip pat nustatyta 10 neblaivių dviračio vairuotojų. Sekmadienį apie 11:30 Kėdainių rajono Dotnuvos miestelio Vytauto gatvėje pareigūnai patikrinimui sustabdė įtartinai kelyje manevravusi automobilį Volkswagen Passat. Patikrinus vairuotoją, gimusi 1965 metais, alkoholio matokliu vyrui nustatytas vidutinis girtumo laipsnis – 1,92 promilės. Vyras pristatytas į gydymo įstaigą kraujo mėginio paėmimui, tiksliam alkoholio kiekiui kraujuje nustatyti. Pagal Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 281 straipsnio 7 dalį jam gresia bauda arba areštas, arba laisvės atėmimas iki 1 metų. Praėjusią savaitę pareigūnai užfiksavo ir 50 pėsčiųjų eismo dalyvių padarytų kelių eismo taisyklių pažeidimų. Užfiksuotas 1 pavojingo ir chuliganiško vairavimo pažeidimas. Taip pat pareigūnai nustatė 10 asmenų vairavusių transporto priemonės, tačiau neturinčių teisės to daryti. Kauno apskrityje šiais metais žuvo 17 eismo dalyvių, pernai iki spalio mėnesio pabaigos 24. Dar 625 sužeisti, pernai 530. Primename, jog tokios bei panašios eismo saugumo užtikrinimo priemonės bus vykdomos ir toliau. Kauno apskrities policija ragina vairuotojus laikytis kelių eismo taisyklių, būti drausmingiems kelyje bei linki saugaus kelio. Dviem ekipažais vykdom, šiuo metu vienas tik belikęs, nes vienas išvažiavęs. Sulaikęs neblaivų vairuotoją, kuris virš 1,5 promilės priputė. Nu, dabar likom vieni, kol kas. Buvo užfiksuotas, kaip ir minėjau, vienas neblaivus vairuotojas, 1,92 promilės priputė. Buvo neblaivus dviratininkas. Ir šiaip visokių smulkesnių, tai be draudimo, tai dokumentų nepasiema, pasibaigę dokumentai būna galiojimas. Ir šiaip išimtesnių tik tai neblaivus. Visgi ruduova jau ir orai kartais ir palyja ir anksčiau temsta. Tai ką turėtų vairuotojai žinot, kaip jie turėtų elgtis? Nu, būti atidesni vairuotojai, prisižiūrėti padangas, kas yra patartinė, nes dabar, kadangi oras daugiau lėtingesnis bus, lapų daug krenta, prisižiūrėti automobilio techninę būklę, būt atidesniems su pėsčiaisiais, daugiau tamsaus paros meto yra ir pėstieji yra sunkiau pastebimi. Nepasitaiko, kad pėstieji kokie nedrausmingi? Kadangi dabar šviesus paros metas, tai jie tvarkingai viską. Nereikia jiem jokių nei atšvaitų nieko, bet tamsiu paros metu, kada daromas priemonės, taip pat kreipiam dėmesį tiek į dviratinkus, tiek ir į pėsčiuosius, kad dėvėtų atšvaitus, turėtų žibintus ar panašiai, kad būtų matomi kelyje. Tai žodžiu, kėdainiečiai drausmingi vairuotojai, palyginus su kitais. Manau, kad gan tvarkingi iš tikrųjų yra. Gan tvarkingi vairuotojai. Praktiškai visi vežioja dokumentus, mažai kuriuos jau reikia tikrinti per duomenų bazės, nes kuo daugiau vežasi dokumentų, tuo greičiau išvažiuoja ir patikrimas trunka trumpiau. Šiandien visą dieną esat ar kaip ir kiek tų žmonių maždaug patikrinat? Nu, suskaičiuoti yra sunku, bet tai jau siekia daugiau negu 100 automobilių, tai manau, kad nėra mažas skaičius, patikrinama daug. Priemonės yra vykdomos nuolat, kada kur bus vykdomas, tai šitama negaliu pasakyti, bet bus vykdomos nuolat. Kiekvieną savaitgalį. Praėjusį šeštadienį Vilainių rekreacijos ir sporto pramogų komplekso konferencijų salėje varžėsi 2018 metų Kėdainių rajono atviro Kėdainių taurės turnyro ir rajono šachmatų uždavinių sprendimo pirmenybių dalyviai iš Kėdainių rajono, Vilniaus miesto, svečiai iš Lenkijos, Latvijos ir Baltarusijos. Čia eilinis Kėdainių šachmatų uždavinių sprendimų taurės varžybos. Šiuo metu dalyvauja 15 žaidėjų, dalyvių. Iš Lietuvos visi pagrindiniai beveik žaidėjai ir
svečiai iš mūsų kaimynų Lenkijos, Baltarusijos ir Latvijos. Turnyras labai rimtas, jau keli metai vyksta rimtas, nes jis yra vienas jau tokių rimtesnių varžybų, kuriuose yra skaičiuojami dalyvių reitingai, tai visada būna įdomu. Nu, šachmatų uždavinių sprendimas tai reiškia, kad žaidėjas gauna poziciją su tam tikru figūrų išdėstymu lentoje ir jis turėtų surasti sprendimą pagal tai, kas yra užduota, ar tai matas, ar tai reikia laimėti, ar pralaimėti. Jei, pavyzdžiui, praktiniam žaidime reikia būtinai ten laimėti, kaip sakant, stengtis, tai šiuo atveju reikalinga surasti sprendimą. Už tą sprendimą yra skiriami atitinkamai taškai ir kas gauna daugiausiai taškų, tas laimi. Užduotis ruošiu aš, tai yra vyriausias paprastai žybų teisėjas renka užduotis. Šiuo atveju yra 2 valandos ir turi per tas 2 valandas įspręsti 6 kompozicijas. Tai yra 2 turai. Tai faktiškai varžybos vyksta 4 valandas, taip grynų laiko, ir per tas 4 valandas reikia įspręsti 12 kompozicijų. Kiekviena kompozicija vertinama 5 taškais. Jeigu pilnas sprendimas, jei nepilnas, ten atitinkamai yra pakoreguojama taškų skaičius ir pagal tai, kiek surenka taškų, tas yra nugalėtojas. Tai, kad yra labai, labai sudėtingas dalykas. Šiuo metu turime 2 tarptautinių reitingų dalyvius. Yra tarptautinis didmeisteris Martinas Limantas iš Vilniaus ir mūsų Satkaus veterano sūnus Vidmantas, kuris yra tarptautinis meistras. Tai pagal kas daugiau ypatingai pasižymėjusių neturime, bet tikimės, kad jaunimas ateityje prisijungs prie šių. Nu, pakol kas jaunimų negalime pasigirti. Vaikai pas mus čia nebando, nu, Vilniuje ten kažkiek tai bandome prie šachmatų federacijos daryti tokius turnyrus sprendimus, bet rezultatų pakol kas neturim. Po 5 valandas trukusių varžybų Kėdainių taurės laimėtojų tapo vilnietis Martinas Limontas. Antrąją vietą pelnė svečias iš Baltarusijos Michail Sichnievič. Trečiąją vilnietis Dimitrijus Hosenka. Rajono pirmenybių nugalėtojo medalis ir diplomas įteiktas šio sporto šakos Kėdainiuose ir Lietuvoje propaguotojui, organizatoriui ir dalyviui gydytojui Vilimantui Satkui. Antrąją vietą pelnė Stasys Steponavičius iš Vilainių seniūnijos, trečiąją Steponas Petrauskas iš Kėdainių rajono Pelutavos miestelio. Nugalėtojai ir prizininkai apdovanoti atitinkamo laipsnio Kėdainių rajono savivaldybės taurėmis, medaliais ir atitinkamo laipsnio diplomais. Antradienio rinkos aikštėje skaitykite šias aktualijas. 13 kartą apdovanotas metų mokytojas. 12 kartą draugė su visa Lietuva kraštiečiai laikė konstitucijos egzaminą. Rugsėjo mėnesį rajone padaugėjo ištokų. Krematoriume duris atvėrė jau 15-oji paroda. Meironiškiai minėjo Mykolinių šventę. Specialioje mokykloje viešėjo svečiai iš 5 šalių. Namus praradę mėgeniškiai kreipėsi pagalbos į visuomenę. Sporto naujienose publikacijos apie 1-ąją sezono pergalę iškovojusius Kėdainių Nevėžio krepšininkus. Ypatingai svarbia Kėdainių futbolo 11 pergalė Telšiuose ir Dotnuvos pagrindinės mokyklos futbolininkus, jėgas futbolo aikštėje išsiaiškinusiais su Ruklos pabėgėlių priėmimo centro komanda. Rubrikoje Kuriantis gražesnį pasaulį šį kartą kviečiame į susitikimą su dailininku ir rašytoju Kęstučiu Kasparavičiumi. Kodėl pasaulis margas kaip žirafa? Antradieninėme rinkos aikštės numeryje aibė darbo pasiūlymų mieste ir rajone bei įvairiausių skelbimų. Skaitykite didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštį ir karščiausias naujienas sužinosite pirmieji. Šio antradienio laikraščio Kėdainių mūgė numeryje skaitykite, kodėl įtarimų šešėlis dėl teršiamo Nevėžio krito ant įmonės Kėdainių oda. Ar iš tiesų ne vieną savaitę upė teršė būtent šį įmonę. Taip pat skaitykite apie 13-ąjį Kėdainių rajono metų mokytoją, pradinio ugdymo mokytoją metodininką Liną Vilčinską. Taip pat ir apie arbūzą rekordininką, užaugintą Josvainiuose ir sveriantį net 15 kg. Skaitykite, kiek žuvų buvo paleista Aristavos tvenkinyje. Kaip netikėtai ir naujai Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centras paminėjo savo gimtadienį. Šiame numeryje taip pat skaitykite ir apie 2 naujas parodas, pristatytas Kėdainių miesto erdvėse. Legendinės grupės Hiperbolė projektas Aš dar dainuosiu. Spalio 13 dieną Kėdainių arena.
bilietais prekiauja Ticketmarket ir bilietai.lt. Sveiki. Spalio 29 dieną Kėdainių arenoje įvyks neįlinė krepšinio šventė jaunimu. Kėdainių Nevėžio krepšinio klubas kartu su organizacija Jaunimas gali Kėdainiuose sutiks jaunimo iš visos Lietuvos. Neįlinio renginio metu per sportą sieksime padrasinti jaunimą, siekti savo svajonių bei tikslų. Sek informaciją Facebook puslapyje Jaunimas gali ir tapk renginio dalimi ir tu, nes jaunimas gali! Atsipalaiduok, paleisk rūpešius. Internetas dabar be jokių įsipareigojimų. Ir tik 9,90 € per mėnesį. Baltikum, mėgaukis gyvenimu.